Labas vakaras, BTV žiūrovai, labas vakaras visiems krepšinio aistruoliams. Bankas Citadelė kartu su BCF LKL kviečia jūs iš čia nuostabią Žalgirio areną. Įsileistų savo antrą penketą, ar ne, palyginus su tuo, ką dabar matome aikštėje. Super naudingas puolime, tai gynyboje tu turi daryti kažkokius sprendimus, kurie padėtų pridengti tą silpnąją. Ir gali būti įspėtas, man atrodo, ten Marius Grigonis už vaidybą. Bet ir vėl tokių nebuvo. Taip. Žalgiris puikiai supranta, ką jiems yra labai svarbu padaryti. Tai yra išdžiausių, sakyčiau, jeigu taip jau kalbėtume. Absoliučiai sutinku, taip, taip. O čia Kauno Žalgirio kombinacija. Tas, aišku, kad labiausiai turbūt išsaugojamųjų sąraše ir turbūt irgi būtų prioritetų sąraše, bet vėl, jeigu tau deda ant stalo rimtus pinigus. O štai už ką juos deda. Lietuoja savo centrus ir ketvirtosios numerius Martinas Šileris. Taip, rytas 18 taškų surinko vien baudos aikštelėje. Tai visai kitas žaidimas, kurį tritaškiais metimais grindė kelią į finalą. Andrew Gadlokas sugrįžo ant parketo, šveičia iš toli, pataiko ir didina ryto pers. Gadlokas. Vienas sunkiausių jo metimų šios dienos rungtynėse ir jis yra netaiklus. Buvo grūmėsi dėl kamuolio, pasiema jį ir pelno taškus. Rytas jau atkovoja. Ir tokią tam tikrą šypseną galime vadinti rotaciją. Praktiškai septyniais žaidėjais rotuoja Giedrius Žibėnas. Buvo metą puskapį metimą. Taip. Nėra lengva jos kesinti, o čia gavosi kuriozinis rezultatyvus perdavimas. Taip, ir tai visų pirma padeda rytui tada spręsti kitus gynybinės uždavinius. Oho, Domis Malokapa. Į baudos aikštelę ir Martinas Gebenas blokuoja metimą ir vėliau demonstruoja savo. Martinas Echodas. Vytis Radzevičius ir tai plus jo metimas. Aštuntasis taškas, atletiškas. O čia neatsargus Mindaugo Girdžiūno perdavimas. Tomasas Vokapas tampa faktoriumi pastarųjų atakų metu. Šių dėl ko jie labai sėkmingai grūmėsi šiandien su Kauno ekipa. O Kauno Žalgiris jau iš ryto rotacijos iškrito Augustas Marčiulionis. Ir nors kalbėjau prieš pat trečiojį kėlinį, kad Marčiulionis gali grįžti. Na. Vis dar tik penki taškai, tik penki žaidėjai. Rungtynėse prieš Kauno Žalgirį Martino Echodo taiklus vedimas. Absoliučiai visus taškus. Pasikviečia Žefri Loverną, dabar nusprendžia žaisti pats prieš Ivano Buvą ir į veidą Ivanui Buvą. Nu tai po Kauno Žalgirio, aišku, pagarba už tai, jog į atkrintamąsias varžybas. O, Marius Grigonis, kokį tašką. Ženklis skirtumas, čia nėra jokios esmės. Taigi, kai išgirė, Grigonio jau pasakys. Taip, dar kartą čia. Sakyčiau, labai gražus atsisveikinimas su savo komandos gerbėjais.